Tai sveiki, esu Deividas Kumelis, man 17 metų, esu iš Vilniaus. Krepšinį pradėjau žaisti nuo 7 metų. Mokausi krepšinio paslapčių Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijoje. Mano pirma yra pasas, esu žaidėjas, taip kad mėgstu diriguoti žaidimui. Aš pretenduoju į Kobe's Bryant'o komandą. Aš norėčiau, kad jis mane pasirinktų, todėl kad aš daug dirbu, stengiuosi, Lietuvoje aišku laimėjau. Ir labai noriu nuvykti į ten ir žaisti, pamatyti juos gyvai. Man kaip autoritetas, manau, yra Šarūnas Jasikevičius. Manau, Kobe ir Lebronas turėtų jį prisiminti, kai žaidė Lietuva prieš Ameriką olimpinėse žaidynėse. Pasimatysim Hiustone.